Europos klubas. Pokalbis su Europos parlamento regionų plėtros komiteto nare Radvile Morkūnaite apie regioninio bendradarbiavimo galimybės tarp ES miestų bei įspūdžiai iš Strasbūre šią savaitę vykusio Euroskola dalyvių susitikimo. Europos klubas. Sveiki, prie mikrofono Vilija Kvedaraitė. Šiomis dienomis Europos parlamento regionų plėtros komiteto narė Radvilė Morkūnaitė kartu su komiteto kolega europarlamentaru iš Italijos Aldo Patriciello bei Europos parlamente besisvečiuojančiu Skapoli meru Renato Sparacino pristatė ES regioninio kultūrinio bendradarbiavimo galimybę tarp skirtingų ES šalių miestų, dvynių arba twinning projektus. O konkrečiai Italijoje kilusią iniciatyvą bendradarbiauti su Lietuva, Skapoli ir Biržų miestų dvynių projektą bei ragino kitus miestus vystyti bendradarbiavimą naudojantis šią ES programą. Ieva Miestelė nuklausė, ar jie žino, su kuo draugauja mūsų miestas. Teko girdėti, su kokiais miestais bendradarbiauja Alytus? Viskas surašyta. Tai va, pagalvau, pažiūrė. Ar kada nors žiūrėti ją? Žiūrėjau, bet kabinai man turėjo padėti. Oi, ne. Nežinau. Oi, kad neskaidėm. O, tai kad čia va surašyta, man atrodo, reikėtų pasiskaityti. Su kokiais pasaulio miestais bendradarbiauja Alytus? Va čia va parašyta. Alytiškius kalbinome miesto centre, kur Rotušės aikštėje stovi didžiulis stulpas su rodiklėmis, į kurį rodė pašnekovai, sakydami, jog štai čia surašyta. Iš tiesų, tai rodiklės, kuriuose ne tik miestų bendradarbių pavadinimai, bet ir atstumai iki jų. Tad norint sužinoti Alytaus miesto draugus, tai reikia miesto centre pakelti galvą. Gal teko girdėti, su kokiais pasaulio miestais bendradarbiauja Alytus? Nežinau, vaikeli, šito dalyko. Negaliu pasakyti. Nieko nežinau, aš tikrai nežinau. Ne, neteko. Jėzau, žinojau, žinokit, bet kad savankai matau, na. Žinokit, ne, neteko. Nu, gal su Kaunu, gal su Vilnium. Ar teko girdėti, su kokiais pasaulio miestais bendradarbiauja Alytus? Kažkada girdėjau, bet dabar pasakyti negaliu. Ne. Gal žinote, su kokiais miestais bendradarbiauja Alytus, su kokiais pasaulio miestais? Su Lenkijos kažkokiais, man atrodo. Nežogit, nežinau. Su Suvalkais, su Latvių Ciesiu, Baltarusių Gardinu, Petrozavodsku. Nežinau daugiau. Žinau, kad su Karelijos Petrozavodsku. Tai tikrai. Iš arčiau. Na štai tokia buvo mūsų miestelėnų nuomonė. O šiandien Europos klubo laidoje mes kalbame su regionų plėtros komiteto nare, europarlamentarė Radvilė Morkūnaitė. Labą dieną. Labą dieną. Gerbima Radvilė, kur šiuo metu esate? O šiuo metu esu tokiam seminare Italijoje. Aha, Italijoje. Europos Sąjungos ir Rusijos santykius kalbėsime. Supratau, o mes norime su jumis šiandien pakalbėti būtent apie regioninį kultūrinį bendradarbiavimą. Štai ir mūsų kalbinti miestelėnai daugelis iš ties nežino, kas, su kuo, kur, kodėl, nors Europoje yra nemažai įvairių projektų, vienas iš jų dvynių projektas, bet ko gero jūs galėtumėte apie tai papasakoti plačiau, kaip nepraleisti tos galimybės ir pasinaudoti Europos Sąjungos regioninio bendradarbiavimo galimybėmis. Tai vat būtent jūsų tas reportažėlis labai daug ką pasako, kad iš tikrųjų mes kažkaip galvojam, kad visiems ta Europa kaip bendra šeima, bendri namai, vieni kitus daugiau mažiau pažįstam, bet iš tikrųjų net nelabai žinome mūsų miestai, su kuo aš net negalėčiau turbūt išvadinti nei Vilnius, nei Kaunas, su kuriais miestai tiksliai bendradarbiauja. Tai yra pagrindinė programa būtent tam ir skirta, kad giminiuotųsi miestai iš skirtingų Europos Sąjungos valstybių tam, kad vieni kitus geriau pažintų, tai įvairiai daroma per kultūrinius mainus, pažįstant krašto istoriją, kultūrą, taip pat aišku, per gali bendradarbiauti mokslo institutai, švietimo įstaigos, na visos nepelno siekiančios organizacijos įvairiose srityse, bet tam, kad tiesiog kad tai užmegztų dialogą tarp Lietuvos ir kažkurio kito Europos miesto. Taip, programa išties gera, bet labai dažnai, žinote, tas bendradarbiavimas užstringa tokiame viršutinėme vietinės politikos lygmenyje. Ten merai nuvažiuoja, galbūt tarybos nariai, o iki paprasto gyventojo, vieno ar kito regiono gyventojo, tas ir bendradarbiavimas taip ir nenusileidžia. Todėl, ko gero, žmonės ir nežino, su kuo mes čia dabar bendradarbiaujame. Jūsų nuomonė, kaip reikėtų, jog ta programa išties būtų pasiektų tuos, kuriems ji yra aktualiausia. Tai yra paprastus vieno ar kito Lietuvos miesto, vieno ar kito regiono gyventojus. Na, pagal šitos programos, dvynių programos rėmus, tai yra tokia sąlyga, kad turi iš, na, tarkim, jeigu iš Lietuvos važiuos ar ne kažkas, tai 25 žmonių delegacijai. Tai negali, šitame skaičiuje negali būti daugiau kaip pusę tarybos narių arba, nu, žodžiu, kitaip tariant, politikų. Politikų, tai aš manau,
Taip, tai tokiu atveju yra sudarytos galimybės suvažiuoti tiems žmonėms, kurie dalyvauja aktyviai miestelio bendruomenės veikloje, nevyriausybiniai kažkurioje organizacijai. Tai visgi yra numatyti, matyt, Europoje pasitaiko irgi va tokių nuogastavimų ir taisyklės yra tai numatyta, kad tam tikras skaičius žmonių ir nedaugiau iš jų, kad tai būtų politikai arba ten tie žmonės, kurie tiesiogiai susiję su projekto vykdymu. Ar štai žinote pavyzdžių, kaip mūsų šalies miestai dalyvauja miestų dvynių projektuose? Tai aš žinau, kol kas tokį gana mažą galbūt pavyzdį, tai yra Biržų klausimas. Jie šiaip jau giminiuojasi su 9 miestais ir dabar jos kviečia Italijos miestas, miestelis Kapolė, esantis pietų Italijoje, pasirašyti bendradarbiavimo sutartį. Aš nežinau, kaip ten savivaldybė nuspręs ar kitos atitinkamos institucijos, bet italų valia yra gana didelė, kadangi jie jau yra laimėję pinigus tam, kad atsikviesti svečius iš Lietuvos. Tai aš manau, kad užteks tos geros valios, tai tikrai ar bus kitų atvejų, kitų lėšų miestai pasinaudos tokia galimybė, kuomet galima papildomai šito, sakyčiau, sunkmečiu dar atrasti galimybių, kaip savo gyvenimą padaryti tokių gražesnių. Taip, ir pasinaudoti puikia galimybė ir susipažinti su skirtingų šalių regionais, jų istorija, tradicijomis, na, pagaliau užmegzti bendražmogiškus santykius, kas ko gero yra svarbiausia. Taip, aš galbūt dar tai paminėčiau skaičiais, kad iš tikrųjų iš tai programai didžiausia suma tai yra 22 tūkstančiai eurų, kuriuos galima gauti iš Europos Sąjungos. Ir dabar paraiškos, tarkim, yra birželio 1 dienai ir rugsėjo 1 dienai. Tai aš manau, kad ir Alytus, ar Alytaus regiono miestai galėtų irgi suskubti ir pasinaudoti šitą galimybę. Be jokios abejonės, svarbu nepraleisti progos ir tuo pasinaudoti. Ir ne vien padėti štai galimybę pasinaudoti kažkur į stalčių. Kągi, šiandien noriu padėkoti mūsų pašnekovei. Europarlamentarai Radvilei Morkūnaitei, ten kažkas paukščiukai čilba, ar kas, kokie nuotaika Italijoje, ten ko gero jau tikrasis pavasaris? Na, žinokit, kad ne, Šiaurės Italija čia lyja, ūkai tokie, žodžiu, kad tikrai panašiai kaip ar tam pačiam Briuselė, ar Lietuvoje, tik Lietuvoje žinoma dar sniegas. Taip. Nieko pavasariško kol kas nenusimato. Ačiū Jums už galimybę šiandien pabendrauti, geros viešnagės Italijoje ir tikiuosi, jog apie kultūrinį ir šalių bendradarbiavimą ir miestų bendradarbiavimą mes dar turėsime galimybę su Jumis padiskutuoti. Ačiū šiandien. Geros dienos.